usūrinis patiekalas apie vaikus. Šviežias. Taip pat iš vakarykščio senukų žinių radijos stoties. Nepamirškim skiepijimų. Nuo 12 metų vaikus galim skiepyti jau ir Lietuvoje. Didžiausios diskusijos vyksta. Nors didžiosios pasaulio organizacijos tą rekomenduoja, didžiosios valstybės tą daro, gyventojų skaičium turiu minį, Jungtinės Amerikos valstijos, Anglija, pavyzdžiui, Prancūzija ir panašiai. 25 profesinės organizacijos iš įvairių pasaulio šalių tą rekomenduoja. Na, mes kažkodėl abejojam. Reikia to, nereikia. Vėlgi, kalbant apie tą kompleksinį poveikį, kad visomis kryptimis, kur galim ką nors padaryti, imkim ir padarykim. Na, jeigu dar kalbant apie mokyklą ir vaikus, tai Pfizer ir BioNTech bendrovės vakar pranešė, kad tyrimų rezultatai atskleidė, kad jų sukurta vakcina nuo koronaviruso yra saugi ir sukelia stiprų imuninį atsaką 5-11 metų amžiaus vaikams, pasak jų vakcina vaikams būtų suleidžiama mažesnė doze nei 12 metų ir vyresniems žmonėms. Na, aišku, šalis apsisprendžia, čia yra įmonių saugumo duomenis. Kokias mintis, profesoriau, jie jums kelia, ar abejonės, ar reikėtų skiepyti ir jaunesnę populiacijos dalį, ar vis dėlto išsemti rezervus rizikos grupėse, o paskui artėti prie jaunesnės visuomenės dalies? Šiaip jau labai lauktas rezultatas, labai tikėtas rezultatas. Taip, na, taip turėjo būti, tiesiog patvirtino dar ir dar kartą ir toliau tyrimai tęsiami su dar jaunesniais vaikais. Na, o kalbant apie skiepijimo tikslingumą ir, na, jūs paminėjot, ar pirmą verta rizikos grupės ir kitas kohortas, tai jūs paminėjot, kad tai bus vaikams skirta vakcina. Kitaip sakant, čia konkurencijos nebus. Ar paskiepyt senelį, ar paskiepyt anūką, seneliui skirta jam arba močiutei skirta vakcina, anūkui ar anūkiai bus jiems skirta vakcina. Didėja sergamumas Jungtinėse valstijose, daugiau vaikų patenka į ligoninės čia Lietuvoje, vis daugiau kalbam apie tą ilgalaikį poveikį, net nesunkiai persirgus. Na, nėra taip, kad vaikams tai būtų visiškai nekaltas virusas ir nekalta liga. Ir vėlgi grįžtant prie kompleksinio poveikio, turėsim vakciną, turėsim dar vieną instrumentą suvaldyti infekcijai tiek vyresnių vaikų kolektyvose, mokykloje, na, galbūt ir jaunesnių vaikų ugdymo įstaigos. Jūsų žodis. Aš manau, kad skiepyti vaikus yra nusikaltimas. Tiesiog nusikaltimas. Arba farmacinių firmų požiūrių žiūrint, tai yra siekiamybė ir privaloma skiepyti vaikus. Savo interesus deklaruojam, finansinius interesus mes deklaruojam, turėtumėm deklaruoti, iš kokių farmacinių firmų gavom uždarbius. Nu, profesorius Usonis legaliai iš farmacinių firmų uždirba ir gerai uždirba. Nu, šitoj vietoj neturiu daugiau ką pridėti. Nusikaltimas yra skiepyti vaikus. Iš 15 tūkstančių paskiepytų vaikų vienam širdies raumens pažeidimas. Iš 15 tūkstančių vienam širdies raumens pažeidimas. Pfizerio, kur vaikam nuo 5 iki 12 metų, 3 kartus ten mažiau veikliosios medžiagos. Suaugusiam toj dozai 30, o vaikam 10. Modernos, kur ta pati messengerio ribonukleinė rūgštis. Modernos vakcinoj 100 dozė. 3 kartus didesnė negu Pfizerio vakcinoj, modernos dozai, ar ne? O Pfizerio suaugusiam 30, o vaikam 10. Tiem, kuriem dar nepatvirtinta. Jinai nepatvirtinta. Bet vėl pakartosiu. Amerikos prezidentas Liepos mėnesį jau nupirko, užsakė vakcinos 65 milijonus dozių vaikam jaunesniem kaip 12 metų, kuriem leidimo prašys spalio mėnesį. Tai iš biznio požiūrių, priminsiu tada, pasakysiu tiksliau. Pfizerio
akcijų kaina nuo 41 dolerio iki 51 dolerio buvo pašokusi, kai jau buvo planas trečią dozę visiems, jau visi patvirtins. Tai nuo 41 iki 51. Ir dabar šiuo metu jinai nukrito iki 43-44, nes nepasakė, kad visiems reikia. Tai kas yra biznio? Bizniui, ar ne? Bet jūs tada turite irgi priminti ir Brazilijos prezidentą, kaip parodėt, kaip ir Brazilija kaip valstybė, ir Argentina kaip valstybė, kaip jos buvo išprievartautos, būtent Pfizerio kaip farmacinės firmos, tam, kad kai įvyks komplikacijos dėl vakcinos naudojimo, Pfizeris nusijama visą atsakomybę, o valstybės prisijama. Ir valstybės sukuria finansinį rezervą žalai išmokėti. Finansinio rezervo užstatas buvo pareikalauta, kad užstatas būtų valstybių centrinio banko lėšos ir karinės bazės, kad būtų užstatų, kad pinigų mokėti kompensacijoje užteks. Ir paskui dar buvo Pfizerio reikalavimas, kad jeigu Pfizeris melagingai elgsis, ne tik vakcinos prasme, o kitose, jisai būtų atleistas nuo baudžiamosios atsakomybės. Jeigu piktnaudžiaus savo padėtim, jis būtų atleistas nuo atsakomybės. Tai taip buvo prievartaujama Argentinos vyriausybė ir Brazilijos vyriausybė. Ir Argentinos vyriausybė netaip seniai pasirašė vis tik sutartį, kad kiek tai milijonų dozių nusiperka. Tai apie profesorių Sonį aš neturiu ką kalbėti, išskyrus tai, kad skiepyti vaikus tai yra nusikaltimas, nes mes nežinom ir negalim žinoti neigiamių ilgalaikių pasekmių. Ir trečios fazės klinikinės tyrimas pasibaigs Pfizerio konkrečiai 23 metų gruodžio mėnesį. Mes tada ilgalaikės neigiamas pasekmes žinosim. Profesorius Usonis nusiteikęs rekomenduoja ir netgi jaunesniem vaikam, kad reikia pasiruošti psichologiškai nusiteikti, kad skiepyti. Kodėl skiepyti? Kad jie mirties grėsmės jiems praktiškai nėra, sunkaus susirgimo grėsmės jiems nėra, tai sekantis žingsnis bus rekomendacija. Antrą gyvenimo parą suleiskime skiepa respiratorinis sincitinis virusas, kuris iki 6 mėnesių gali sukelti grėsmę. O pabaigsiu aš savo mokslinę vieną publikaciją, kuri tyrė meningokokinės infekcijos paplitimą ir gale rekomendaciją parašė, kad šiuos mokslinius duomenis reikia vertinti, sprendžiant sekančių metų meningokoko vakcinos naudojimo klausimus. Kokie duomenys? Iš vieno milijono jaunų žmonių, ten universitetinio studentinio amžiaus žmonės, įrodė, kad jie dažniau serga meningokokinė infekcija. Tai iš 1 milijono žmonių 1,8, čia ne procento, nepilnai 2 žmonės suserga. Išvada – skiepyti visą milijoną. Biznis, nepykite. Ačiū, kad sergate. Skiepytis. Aš dar kartą užakcentuosiu. Aš dabar, ką pasakojau, tai jau nesakiau nuo savo, iš savo supratimo ir taip toliau, ir taip toliau. Aš jau citavau valstybinį Anglijos United Kingdom transliuotoją, kuris kalbino 4 mokslininkus, tos srities specialistus ir jų apibendrinta išvada pagrįsta įrodymais ir moksliniais duomenimis. Žinot, aš galiu dabar įsiterpti truputį iš šono klausydama. Ačiū Jums, gerbiamas profesorių Eduardai Vaitkau, už
tą informaciją iš pasaulio, kaip žmonės į tai reaguoja. Bet aš beklausydama pajutau, kad žinokit, mūsų tie viešosios nuomonės formuotojai perspėjo Izraelį. Jie kalbėdami apie lašinius, jie, nu, ko mes galim tikėtis, panašu, kad tos dozės dažnės, nes nu, lašinius dažnai galima valgyti. Ir panašu, kad ne trečia ir ketvirta ir taip toliau. Tai va, tai, nu, kaip kas supranta, man Lietuvoje yra nupirktos ir Lietuvoje yra nupirktos 8 dozės kiekvienam. Tiesiog jau yra nupirktos. 8. Dabar žiūrėkit, profesoriau, pasižiūrėję vakcininko Usonio video iš vakarykščio senukų žinių radijo apie tai, kad reikia būtinai dozės ir tam tos trečios dozės, pas kurį antikūnų yra, kad ir daug, vis tiek reikia. Nesvarbu, kad yra daug, taip. Taip, vis tiek reikia skiepytis. Ten trumpai ir aiškiai pasakyta, reikia, vaikus irgi reikia. Jūs paskaitė tokią gražią mokslinę remdamasis šaltiniais rimtais lekciją. Na ir šitoj vietoj jūs vis tiek esat pralaimėtojas, nes vakcininkas Usonis, jisai kalba nuo ryto iki vakaro per visus kanalus ir valstybinius ir nepriklausomus užsakomosius, non-stop, jisai tą kala. Bet šitoj vietoj... Ten pinigai sudėti, taip? Taip, bet šitoj vietoj aš vis tiek stebiuosi kitkuo. Štai pavyzdžiui, yra vakar.